Sveiki, eteryje Delfi dėmesio centre ir esame prezidento rūmose, kalbame su prezidentu Gitanu Nausėda. Sveiki, prezidente. Sveiki. Prezidente, pradėkime nuo naujausio skandalo, korupcijos skandalo, kurios maigalyje atsidūrė Verslo konfederacijos vadovas Valdas Sutkus. Na, nepaisant Roko Masiulio viešų pareiškimų apie šį asmenį ir kitos prieštaringos informacijos, jisai šiuose rūmose lankėsi dar praėjusią savaitę, pozavo su jumis ant laiptų, pasirašinėjo dokumentus. Kokie santykiai jūs sieja su šiuo asmeniu? Tokie, kokie ir su kitais asociacijų vadovais, nes, man atrodo, aš dar rinkimų kampanijos metu sakiau, kad šituose rūmose visada atsiras vietos asociacijoms. Mes nesusitikinėsime su konkrečiais verslininkais, mes nespręsime jų kažkokių tai konkrečių mikroverslo problemų, bet asociacijos atstovaujančios eilę darbdavių, o kartais net ir, na, galima sakyti, visas flagmaninės Lietuvos įmonės, tikrai bus čia laukiamos tam, kad pasidalintų bendromis įžvalgomis ir padėtų mums kurti ir įstatymus, ir apskritai formuoti tam tikrus ekonominės politikos sprendimus. Tai ponui Sutkui čia nebuvo sudarytos nei kažkokios preferencinės, nei blogesnės sąlygos negu kitiems asociacijos vadovams ir jokių kitų susitikimų su juo be šitų formatų mes neturėjome. Prieš metus jis organizavo jūsų kaip kandidato susitikimą su tuomečiu kariuomenės vadu. STT teigia, kad Sutkus be kita ko dėjo pastangas, kad Rokas Masiulis po prezidento rinkimų nebūtų paskirtas susisiekimo ministru ir nebuvo. Ar jūs kažkaip jautėte tas pastangas, apie kurias kalba specialiųjų tyrimų tarnyba? Iš tikrųjų, atsiliepimai apie Roką Masiulį buvo girdimi. Ir buvo girdimi ne iš pono Sutkaus lūpų, nes dar kartą kartoju su juo, aš apie Roką Masiulį nekalbėjau, bet, sakykime, iš kitų politikų lūpų, su kuriais mes esame diskutavę. Esu kalbėjęs ir su pačiu Roku, ir dar jam būnant ministru, ir po to esame susitikę, nes kalbėjomės šiaip apie valstybės ateitį, apie jo planus ir taip toliau. Taip, nepaslaptis, kad Rokas tikrai daug papasakojo apie situaciją susisiekimo sektoriuje, apie tai, ką jis ketino įgyvendinti ir kas jam pavyko įgyvendinti. Ir baiminosi, kad jam pasitraukus šitie darbai gali sustoti, nors jis išreiškė tokį atsargų optimizmą, kad padaryta jau tiek daug, kad pasukti atgalios nebeįmanoma. Tai šiandien mes matome, kad iš štai pastarojo meto įvykių buvo dedamos kryptingos pastangos, netgi finansuojamos pastangos, tam, kad žiniasklaidoje būtų daug neigiamų pasisakymų tiek apie patį Roką Masiulį, tiek, pavyzdžiui, ir apie jo bendražygius. Vienas iš jų, Darius Kuliešius, kaip jums žinote, dirba mano komandoje ir dirba tikrai gerai. Tai dėja tenka konstatuoti, kad iš tikrųjų buvo dedamos kryptingos pastangos diskredituoti Roką Masiulį ir dėl to tenka apgailestauti. Ką reikėtų keisti teisės aktuose, jūsų nuomonė, kad tokių situacijų, turiu omeny, na, tokio paslėpto lobizmo, apeinant skaidrės finansavimo schemas, mokant pinigus asmeninėms įmonėms, o veikiant tarsi viešo intereso vardu. Ką reiktų keisti teisės aktuose? Pirma, lobizmas turi nustoti būti keiksmažodžiu, jeigu tai yra skaidrus ir viešas lobizmas. Profesionali garbinga veikla, ar ne? Tikrai, lygiai taip pat garbinga, kaip ir daugelis kitų veiklų. Bet mes viską padarėme taip, kad iki galo atsakyti į klausimą, kas yra lobistas ir kokia veikla laikytina legalia, o kokia laikytina tokia jau nebelegalia, mes tokį neapibrieštumą sukūrėme, turėdami tokią teisinę bazę ir šiandien turbūt iki galo atsakyti, kur yra ta skiriamoji juosta tarp legalaus ir nelegalaus, niekas atsakyti negali. Tai aš manau, pirma, pats lobizmo įstatymas turi būti keičiamas. Šiandien kaip tik atsitiktinai taip supuolė teikiame korupcijos prevencijos įstatymą, kuris buvo rengtas bendromis pastangomis su specialioje tyrimų tarnyba ir prezidentūra. Ketiname tai pateikti jau rudens sesijoje.
tikiuosi, taip pat suteiks rimtą postumį ir leis mums pajudėti iš vietos, nes daugelį metų kalbame apie tai, kad korupcijos vertinimo indeksai Lietuvoje negerėja, bet nieko konkretaus toje srityje nepadarėme, tai štai mes įmame ir darome. Na ir be abejo turi didėti visuomenės nepakantumas tokiem reiškiniam. Tai galbūt net ir ne visai tiksliai išsireiškiau, nes visuomenės nepakantumas na, tikrai yra labai didelis. Bet ko gero net ir štai prevencinės priemonės arba štai ir tokie faktai, kurie žinoma pastarosiomis dienomis vyksta ir galbūt atrodo ganėtinai drastiški, na, aš žiūriu į tai, kaip į galimybę užkirsti kelią panašioms veikloms ateityje, nes kaip ten bebūtų, jeigu kažkurie žmonės galvoja nusikalsti įstatymams, pamatę tokius nelabai malonius vaizdus, jie galbūt pradės galvoti kitaip. Tai prevencinė reikšmė viso šito taip pat yra svarbi. Negalime ignoruoti žmogaus teisų veiksnio ir žinoma ir ponas Sutkus ir visi kiti žmonės turi teisę apsiginti, įrodyti savo nekaltumą ir nebejoju, kad jie šitą ir darys. Tai nekaltumo prezumpcija egzistuoja, bet ką mes pabrėžėme pačią pirmąją dieną, Lietuvoje neturi būti neliečiamųjų. Tai kaip aš pajokavau susitikime su specialiųjų tyrimų tarnybos vadovu, sakau, nėra čia neliečiamųjų, įskaitant ir mane. Jeigu rasite kažką, prašau, teikite ant stalo. Va, bet man būtų labai įdomu, aišku, sužinoti. Grįžtant prie įstatymų pataisų, jūs taip pat teikiate ir viešųjų pirkimų įstatymo pataisas. Apie tai, ką jūs teikiate, jau keletą metų kalbėjo ir buvęs valstybės kontrolierius, kad valstybei kontroliuoti reiktų na, nedidelį kiekį didelių pirkimų, o ne didelį kiekį mažų pirkimų. Ką tai pakeis, jeigu toks įstatymas bus priimtas? Pirma, tai leiks koncentruoti išteklius ir ekspertinės pajėgas į tikrai tuos pinigus, kurių švaistymai mes privalome sudaryti užkardą. Ir be jokios abejonės, jeigu mes turėsime gerą ekspertinę informaciją, atsakingas institucijas, centralizuotus pirkimus ir netgi, sakyčiau, gerosios patirties kleidimą tarp institucijų, mes tikrai gebėsime sutaupyti labai reikšmingas pajamas, labai reikšmingus pinigus ir šiandien jau viešųjų pirkimų suma, man atrodo, artėja prie 6 milijardų eurų. Mūsų skaičiavimais, įgyvendinus mūsų įstatymą, galima būtų sutaupyti iki 500 milijonų eurų per metus. Tai tikrai yra nuo tokios sumos, apie kurias mes šiandien štai kalbame, na, kad ir tie patys vaiko pinigai, ar ne, jų išmokėjimas Seime juda į priekį, kainuotų vienkartinės išmokos 72 milijonai eurų. Tai mes galime palyginti ir suprasti, kad galima būtų vos net dešimteriopą sumą skirti žmonėms, jeigu mes na, nustotume vieną kartą leisti pinigus per kaminą. Tai pirmasis pateikimas Seime buvo sėkmingas, absoliuti dauguma Seimo narių pritarė ir sakė, kad štai kur mes buvome šitiek metų, kad iki šiol tokio įstatymo neturėjome ir kažkas įvertino tai kaip geriausia prezidento įstatymą iki šiol, bet mes tikrai galim patikinti, kad bus dar ir geresnio ateityje. Prezidente, grįžtant prie susiekimo temos ir nesibaigiančios istorijos su susiekimo ministru, jūs matot kokią nors išeitį šitoj situacijoje? Aš jau sakiau, kad raktelis yra pas Lenkų rinkimų žmogų, kuris vadovauja partijai. Juk sutikime, tikrai partija nesusideda iš vieno arba dviejų arba trijų žmonių ir tikrai yra žmonių, kurie išmano susisiekimo sektoriaus problematiką ir galėtų užimti tas ministro pareigas, tą galima buvo padaryti ir gerokai anksčiau. Dabar situacija jau yra tiek pagilėjusi ir prasidėjo, man atrodo, jau ir ambicijos ir visokie kiti dalykai, kurie niekam nepadeda. Pirmiausia, nepadeda pačiam Narkevičiui. Žmogus, kuris šitaip įsikabinęs laikosi savo posto, na, jis bus atitinkamai vertinamas ir visuomenės, ir mano paties. Aš sakiau, aš nebegalėsiu šito ministro priimti prezidentūroje ir svarstyti lyg niekur nieko, net, pavyzdžiui, jeigu jis būtų pateiktas kandidatu kurioje nors kitoje vyriausybėje. Nes viena iš sąlygų žmogus turi turėti pagarbos savo ir kitiems pasitraukti, jeigu yra rimtos priežastys pasitraukti. Jis to nepadarė.
Ir šiandien jisai dirba ne susisiekimo ministro darbą, bet jis dirba, nežinau, viešųjų ryšių atstovo ar kažkaip kitaip, tai galima įvardinti. Jis visą laiką atmušinėja tuos priekaištus, kurie jam yra teikiami. Tokią teisę jisai turi, bet klausimas, kiek jisai gali efektyviai dirbti kaip ministras. Kaip žmogus jisai gali daryti, ką jisai nori, bet jisai turi būti susisiekimo ministru ir dirbti labai atsakingus darbus, kurie šitame sektoriuje yra tikrai, jų yra labai daug. Partijos Lenkų rinkimų akcija, kurią jūs minite, ar partijų susitarimai koaliciniai, jie žinoma egzistuoja, bet na, tai nėra jokia konstitucinė sąvoka. Ministrus skiria ir atleidžia prezidentas premjero teikimu. Žvelgiant grinai konstitucinė prasme, raktas yra premjero kišenėje, o ne Lenkų rinkimų akcijos lyderio, kuris net nėra parlamento narys, o europarlamentaras. Na, bet taip iš pirmo žvilgsnio taip gali atrodyti, bet jeigu su šituo sprendimu yra susijęs partijos likimas koalicijoje, tai turbūt premjeras turi pagalvoti apie tai, ar valdančioji koalicija galėtų efektyviai dirbti, jeigu štai šitos partijos neliktų koalicijoje. O manau, kad klausimas yra keliamas būtent šitaip. Tai jeigu šitos partijos nelieka koalicijoje, gyvenimas tuo turbūt taip pat gali nesibaigti ir gali vykti toliau. Bet žinoma, kad priminėti sprendimus arba atmušinėti prezidento veto, jeigu toks poreikis iškiltų, na, būtų gerokai sudėtingesnis. Tai va, įvertinę visas šitas aplinkybės, premjeras ir frakcijos lyderis laikosi tokios pozicijos ir manau, kad čia pralaimi ne prezidentas, čia pralaimi visa visuomenė, nes, na, pažiūrėjus į visuomenės požiūrį pono Narkevičiaus veiklą ar ten į tuos reitingus, na, tikrai matosi, kaip visuomenė vertina tai, kas vyksta aplink šį ministrą. Ir vertinimas turbūt yra visiškai logiškas, nes pažiūrėkime absoliučią daugumą, o jeigu galbūt net ir visus kitus ministrus, na ar tikrai apie jų galvą sukasi toks spiečius problemų. Na paprastai kalbam apie tai, ką jie daro kaip ministrai, gerai ar negerai, nu bet tikrai ne apie jų namus, ten kažkokius tai kitus reikalus ir pagaliau tiek sprendimų net nėra kvestionuojama, kiek šiuo metu yra kvestionuojama šito ministro sprendimų. Ir dėl konkursų, ir dėl paskyrimų atskirų žmonių. Tai, na, sutikite, kažkas yra negerai ir kažkas turi už tai prisimti atsakomybę, jeigu ponas Narkevičius niekaip pats nesugeba jos prisimti. Prieš kurį laiką, mudviem kalbant, prezidentė, jūs sakėte, čia dar iki namo istorijos kalbėjome tada, kai aikštien iškylo nemokami pietus, tiksliau apmokami valstybės įmonių ir verslininkų ir taip toliau. Ir jūs tada sakėt, kad jeigu premjeras nereaguos, teks atsisukti į patį premjerą. Pasakėt, bet neatsisukat. Ne, mes siejome šitą klausimą su keliuko istorija, taip jau supuolė per daug sutapimų šiandien, gerbiamas Edmundai, ar ne? Taip. Nes vienaip ar kitaip net ir šitas klausimas yra susijęs su pono Narkevičiaus veikla. Ir taip, kaip tik tuo metu išreiškėjo kelio asfaltavimo istorija ir mes pasakėme, kad skirtingai nuo kai kurių kitų politikų, kurie sako, kad vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos sprendimai neįpareigoja ir nieko nereiškia, mes sakome, kad jie reiškia. Ir štai šiandien sulaukėme sprendimo, kuris yra, na, sakykime taip, palankus premjerui. Bet aš manau, kad aš pasakyčiau taip. Yra vyriausioji tarnybinės etikos komisija ir yra daugybė etikos komisijų Lietuvos šeimose, kurios taip pat priima savo verdiktą šitos istorijos atžvilgiu. Ir ko gero, jų sprendimai daugelio atveju gali ir nesutapti su vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos sprendimu, kuris buvo priimtas šiandien. Ką aš to noriu pasakyti? Jeigu mes kalbame, kad politikai turi vienodas teisės kaip Lietuvos Respublikos visi kiti piliečiai, tai mes klystame. Tai yra iliuzija. Politikai ir viešieji asmenys turi mažesnės teisės negu kiti Lietuvos Respublikos piliečiai. Jeigu mes turėtumėm tiek asfalto arba finansinių lėšų, kad gebėtumėme šiandien pat išasfaltuoti kelius iki kiekvieno žmogaus namų, galėtumėm sakyti, kad tada turi būti lygios teisės. Bet dabar, kuomet
vieniems asmenims kelias yra išasfaltuojamas, kiti teisėtai klausia, o kodėl mes laukiame 8, 10 metų, 12 metų ir niekas pas mus nesfaltuoja. Ir tai niekaip nesusiję su žmogaus pareigomis. Ir šitos klausimus vyriausiai tarnybinės etikos komisija šiandien neatsakė ir negalėjo atsakyti. Tai štai turbūt tuos klausimus atsakys žmonės, kuomet eis prie urnų. Prezidentė, be maž metai, kai esate prezidentas, ar jau pats esate suvokęs ir savo suformulavęs savo vaidmenį? Aš pradėsiu nuo to, kad, žinote, kartais sakoma rezultato žmogus arba proceso žmogus. Procesas savaime man neturi didelės reikšmės. Procesas dėl proceso, reiškia daryti kažkokius tai veiksmus, nesitikint rezultato, man tai neįdomu. Ir tiesą sakant, net ir į rinkimus nebūčiau ėjęs vien tik tai tam, kad, reiškia, užsiimti pačiu procesu. Kai kas sako, kad politika apskritai yra tik tai procesas ir kad naudingo veikimo koeficientas čia yra nulinis. Aš taip nemanau. Ir štai visa savo veikla mes mėginame demonstruoti, kad taip, aš turiu kitokį veikimo stilių, negu iki manęs buvusi prezidentė. Kodėl jis toks yra? Ne dėl to, kad aš esu ramus iš prigimties. Aš tikrai esu neramus žmogus ir aš galiu ir stalą daužyti, ir duris spardyti, ir visą kitą daryti. Bet aš nemanau, kad tai padėtų pasitarnautų rezultato siekimai. Nes kumščių daužimas stalo arba na, tam tikrų epitetų laidimas kitų politinio gyvenimo dalyvių atžvilgių reikštų, kad kalbėti su jais normalia kalba, konstruktyvia kalba taptų neįmanoma. Pavyzdžių toli ieškoti nereikia, ar ne? Tarp atskirų partijų lyderių mes matome, kad susikalbėti yra neįmanoma. Tai jeigu neįmanoma susikalbėti, kaip aš galiu įgyvendinti tas idėjas, kurios man yra svarbios, brangios, tai yra gerovės valstybės idėjos, jeigu Seime nebus palaikomos mano iniciatyvos, jeigu visi mano veto bus atmetami, tai aš tada būsiu stikliniame bokšte ir galėsiu daryti kažkokius skambius pareiškimus, bet tai bus veiklos imitacija. Tai štai savo darbe mes suradome tikrai labai daug sričių, kuriuose matome galimybę stipriai pajudėti į priekį ir pagaliau pajudėti nuo žodžio link darbų, tie patys viešieji pirkimai. Ta pati korupcijos prevencija, santykių su Lenkija gerinimas. Net ir Astravo atominės elektrinės klausimo, aš tiesą sakant, buvau nustebintas, nes pamačiau, kad eilę metų Lietuvoje buvo veiksmo vakumas šito klausimo. Ir man tiesą sakant, norėtųsi paklausti šiandien tų žmonių, kurie dabar susibūrė į sąjūdį, aš labai sveikinu ant Astravo sąjūdį, kur jie buvo visus tuos 8 metus. Kodėl jie nekritikavo to pasyvumo, kuris viešpatavo visą eilę metų, dešimtmetį Astravo atominės elektrinės klausimų, nes jeigu jie tą būtų darę, šiandien galbūt mes spręstumėm visai kitus klausimus ir galbūt buvę kalbėti visiškai realu apie tai, kad Astravo atominės elektrinės mūrų už sienos nebūtų buvę apskritai. Dabar jau, aišku, situacija yra gerokai toliau nuvažiavusi, bet net ir šitoje srityje. Vietoje to, kad laidyti tuščias deklaracijas, mes priemame įstatymo pataisas, kurios numatytų atsakomybę įmonių, reiškia, kurios prekiautų, galimai prekiautų Astravo atominės elektrinės elektrą, siekdami identifikuoti kilmę ir pagal tą kilmę nustatyti, kas nusižengė įstatymui, tai yra realus pagaliau būdas pamėginti identifikuoti nusikaltusiuosius ir numatyti sankcijas, nes priešingų atveju įstatymas neveikia. Taip, dabar yra didžiulės pastangos dedamos, kad visos Baltijos valstybės ir Lenkija susitartų. Nėra tai lengva padaryti, bet ne dėl to, kad čia kažkas išduoda Lietuvoje interesus, o dėl to, kad Latvija turi šiek tiek kitus interesus negu mes. Ir tai turėtų būti nesunkiai suprantama protingiems žmonėms, kad Latvija gali turėti kitokių interesų negu mes ir tą bendrą vardiklį pasiekti yra ne taip paprasta. Bet tai yra daroma ir pats energetikos ministras ir premjeras ir aš pats įvairiais lygiais tą klausimą keliu. Ir vėl dar kartą stebiuosi, kodėl šito nebuvo daroma šitiek laiko.
Pradėjot kalbėti apie susitarimus dėl elektros energijos nepirkimo, pirmiausia, tarp trijų Baltijos valstybių. Priminsiu, kas neįdėmiai sekė tą temą, vasarį buvo pasirašytas susitarimas tarp Estijos ir Lietuvos, Latvija susilaikė politinę deklaraciją, kuriai pritarė Europos komisija. Gegužės pabaigoje pasirašyta nauja politinė deklaracija, kurios formuluotės jau yra kur kas aptakesnės nei ir mažiau įpareigojančios nepirkti elektros energiją Latvijai ir Estiją. Vakar, kiek teko girdėti, vyko ypatingai arši diskusija vyriausybėje tarp užsienio reikalų ministro ir energetikos ministro, dar turbūt gynybos ministro ir premjero. Kaip jūs manote, turėtų būti sprendžiama šita situacija. Ką dabar daryti? Ministras parašą padėjo, tiesa parašas neįpareigojantis valstybės, bet politinė prasme, tai jau yra deklaracija. Kas toliau? Ministras toliau įpareigotas derėtis, kad deklaracija būtų pakankamai aiški ir įtraukianti Latvijos įsipareigojimą nepirkti baltarusiškos elektros energijos. Gi net ir šitas susitarimo tekstas jau leidžia konkrečiai realiai gyveninti Lietuvai savo įsipareigojimą, nepirkti baltarusiškos elektros energijos. Bet žinoma, kad programa maksimum yra pasiekti dar daugiau ir todėl ministras paleistas kartu su mūsų visų parama ir tikrai nėra taip, kaip kad teigiama, kad dabar viskas suverčiama ant ministro ir kad ministras čia vienas dabar blaškysis. Tikrai toliau kelsime šitą klausimą, nes artėja ir daug forumų Europos vadovų tarybos posėdis 19 dieną. Ir tikrai dar kartą kalbėsimės ir su Latvijais, bet aš manau labai svarbu kalbėti su Europos komisija, kad jie šitą klausimą aktyvizuotų, nes jie yra suinteresuoti sinchronizacijos projekto įgyvendinimu. Nes mes čia šiek tiek suniveliuojame arba redukuojame šitas problemas mastai, tai pirksime ar nepirksime. Čia eina kalba ne tik tai apie tai, ar pirksime ar nepirksime, eina kalba apie tai, ar mes sinchronizacijos projektą įgyveninsime. Tai jeigu mes turime ambicingą tikslą įgyveninti iki 25 metų, o mes norėtume dar ir šiek tiek mėginti spartinti šitą procesą, tai žinoma, jeigu mes nesusitarėm dėl elementarių dalykų, mes negalime toliau judėti į priekį. Ir tada klausimas, o Europos komisija nepradės abejoti mūsų gebėjimų susitarti, nes be vienos iš šalių susitarti ir gyvenanti bus neįmanoma. Tai yra probleminis laukas, bet tikrai dirbame išsijuose, tikrai sieksime geresnio rezultato. Jūs sakote, susitarimas leidžia Lietuvai pasiekti įgyvendinti įstatymą, nepirkti elektros energijos, bet susitarimo nereikia. Lietuva yra suvereni valstybė, ji nori perka, nori neperka. Tai Latvijos tai neturi mums leisti nepirkti. Ne. Šią klausimą keliate ne taip. Lietuva bet kuriuo atveju yra suvereni valstybė ir apsisprendusi ir nepirks tos elektros energijos, tik tai reikia sudaryti svertus. Ir šiuo atveju tas susitarimas, kad ir kaip skambėtų paradoksaliai, bet šiek tiek priklauso nuo susitarimo su Latvija ir Estija, nes elektra, kaip jūs žinote, sklinda visur techninis jos srautas. Bet įmanoma techninis srautas skirti nuo komercinio srauto ir pasakyti, kad esant tokiai kilmei, kuri leidžia įtarti, kad tai yra baltarusiškos kilmės elektra, pirkimo nebus. Jūsų nuomonė, susitarimas, kurį Lietuva turėtų įgyvendinti dėl Astravo, turėtų būtinai apinti Latvijos ir Estijos įsipareigojimą nepirkti tos, kaip Lietuva sako, nesaugios elektros energijos? Tai Estija palaiko mūsų siekį. Tai šiuo metu tai, kas yra pasiekta kaip tarpinis rezultatas, net ir esant dabartiniam deklaracijos tekstui Lietuva, galėtų ir su tos pačios Latvijos pagalba gebėtų identifikuoti baltarusiškos elektros patekimą į Lietuvos rinką ir imtis atitinkamų priemonių. Bet žinoma, norisi pasiekti daugiau, kad ir pati Latvija apsiribotų, pavyzdžiui, tik tai rusiškos elektros pirkimu ir pati irgi siektų atskirti tą kilmės šalį ir tokiu būdu taip pat užkardytų baltarusiškos elektros energijos pardavimą. Tai šiuo atveju mes kalbame apie tą vadinamąjį business case, kuris padarytų Baltarusijos atominę elektrinę ganėtinai negyvybingą kaip ekonominį projektą. Nors negali neigti, pati Baltarusija deda daug pastangų, matydama mūsų ryštingas priemonės atsiriboti nuo jos elektros eksporto
deda daug pastangų tam, kad šitą elektros energiją mėginti naudoti vidaus rinkoje. Pone prezidente, ačiū už pokalbį. Ačiū Jums. Ačiū žiūrėjusiems, pasimatysime kitose laidose, Delfi dėmesio centre. Iki.